Na ir kągi, susitikome ir vėl. Šiandien apžvelgsime Fovimount printerį, tai papasakosiu ir apžvelgsime apie jį, taip kad pirmyn prie apžvalgos. Na ir aišku, jisai vos telpa į ekraną, bet iš tikrųjų jisai yra mažesnis. Tai jisai yra nešiojamas, patogus ir galėsiu parodyti netgi kaip jisai veikia. Turi šiokių tokių minusų jisai ir turi ir pliusų. Pliusas toks, kad jam nereikia kasečių, tai yra spausdintuvas. Jis turi va štai tokį maišelį, gali nešiotis jį. Ir tuoj va šimtinį atidarysiu, parodysiu, kaip jis atrodo. Na taip. Minusas tuomet irgi šiam printeriui, spausdintuvui vadinamam, į šitą spausdintuvą nesideda bet koks lapas, jam turi būti specialus lapas. Ir aš turiu ir komplektą. Aišku, aš jau jį seniai įsigijęs esu, tai aš jums parodysiu tokį, kuom jisai skirtingas, pavyzdžiui, šimt. Tai va štaip. Ir jisai spausdina, galim pasakyti, lazerio principų gal kažkaip tais, su lazeriu galime taip pasakyti. Ir vidu štai taip atrodo, tai va šitą galvutę va visą ir jinai spausdina, tai yra nudegina gal lapą. Ir lapas dedasi tikrai ne bet koks, o turi būti specialus į šitą spausdintuvą, taip kad aš jums parodysiu, kaip tas lapas atrodo. Lapas šitas išsiskiria nuo kitų, tai šiek tiek va matos, jisai yra blizgus paviršius, o kitoj pusėj jisai nėra blizgus. Tai šitą pusę, jeigu neblizgus, tai yra neslidus paviršius, tai jisai netinkamas. O šitą pusę yra tinkamas spausdinti popieriui. Va, matos, kaip jisai blizga ir tiesiog jaučiasi, kaip jisai švelniai slysta. Tai čia yra specialus popierius, bet gal ir galima rasti ir kažkur knygynuose pirkti ir panašiai. Tai dar va kokį irgi įsigijau indeklą, kur galiu irgi susidėčią visą šitą. Jie įeina va štai toks kabelis, tas vadinamas adapteris, kur mes galim irgi failiuką nuspausdinti, kažką tai tokio. Taip, turi va kabelį, tai praktiškai man toks kabelis yra nereikalingas. Ir jis turėjo štai tokį adapterį, kur galima, aišku, aš dar neįsiaiškinau iki pat galo, kaip jis, kam jis reikalingas. Tai šito aš beveik kabelį nenaudoju, nes aš galiu panaudoti ir savų. Bet adapteris gali būti naudingas. Ir turi štai tokį įmautę. Dėklą kažkaip, galim pasakyti, kad nerinktų dulkės ar panašiai, tai galima ir panaudoti. Tai va, susidedi ir gali neštis kur tu nori, arba tiesiog, jeigu tu nori apsaugoti nuo dulkių, tai rekomenduoju saugoti šitas nuo dulkių. Dar vienas minusas tame, kad
reikėtų bet kokio, aišku, šitie popieriai tinkamos kaip vienkartiniam dokumentui, ar, pavyzdžiui, kaip į ruostą kažką reikia atsispausdinti, ar dar kažką, bet neilgam laikui, nes skaičiau aš apie jį, kad šie lapai gali nublukti jo dažai vadinami, ar kažkaip čia. Tai po kiek laiko jie nublunka, pastojant prie saulės, gal jeigu saugotumėt nuo saulės, gal jisai ir stovėtų ilgai. Aš nežinau, dar nebandžiau to, neieškojau, bet tik radau informacijos, kad neįsilaikys ant šio paviršiaus taip ilgai dažai. Jisai daugiausiai yra tinkamas tik tais laikiniem dokumentam. Ne visam laikui, bet laikiniem. Mėnesiui, 2 mėnesiam, pavyzdžiui, gal lėktuvo bilietui. Ir dar vienas minusas tame, kad jisai nespalvotai spausdina. Tai aš šitą modelį jum paliksiu aprašyme, tai galėsit jį susirast patys. Linko aš gal ir nepaliksiu, nes gal paliksiu. Paliksiu modelį ir galėsit patys susirasti, jį įsigyti internetiniam parduotuvėje. Tai va, štai tokia apžvalga jam ir dabar aš jums noriu parodyti, kaip jisai veikia. Tai tuoj einu aš tada susiruošiu viską ir galėsim pasižiūrėti, kaip jisai veikia. Na ir aš dabar sujungsiu greitai kompiuterį. Su laidu gal, jūs jeigu galit, jeigu norit, su laidu galit spausdinti, jeigu norit, galit spausdinti per Bluetooth'ą, per belaidį ryšį. Tai imam popierių, nors vieną. Ir didžioji pusė turi žiūrėti žemyn, štai taip, ir reikia tolygiau dėti, nes jisai irgi gali pažeisti popierių, jeigu jūs netolygiai sudėsit. Tai pirmą įjungiam spausdintuvą, kišam popierių. Popierių pagavo printeris. Ir mums dabar reikia susirasti failą, su kuriuo mes galėsim jį atspausdinti ir parodyti, kaip tai atrodo. Na ir ką mes einam, tada ieškom failo, į paveiksliukus, kad ir tokį bandom. Štai va, mes tokį printerį turim, aišku, jisai garsiau dirba negu šiuolaikiniai tie su dažais. Tai va kaip atrodo nuotrauka. Čia biški kažkas papuolė. Tai va, jeigu šita spalva, šita nuotrauka išliktų, būtų ant saulės, jinai nubluktų ir tiesiog išnyktų. Aišku, aš esu bandęs ir antrą kartą ant paviršiaus to pačio padaryti, jisai irgi atspausdina, bet buvo susimaišę. Tai dabar norėčiau jums pasakoti, kiek jisai kainuoja. Pats spausdintuvas be jokių priedų, jisai man kainavo 94,99 € per Amazon. Šitą indeklą aš mokėjau 25,99 €. Popierius buvo komplekte su printeriu jau, su spausdintuvu. Bet aš dar, man rodos, turiu ir pati popierių. Tai va, dar turiu
pačią irgi šios kompanijos, irgi turiu popierių nusipirkęs jau, kad nereiktų man paskui ieškoti viską, bet gal ir galima rasti ir iš kitų kompanijų, nežinau, tai pabandysiu susirasti aš. Nu, nežinau, gal aš dar linkus paliksiu, tai man tas popierius, jame yra apie 100 lapų ir jis man kainavo 17,99 €. Tai ar jisai naudingas bus, ar ką, jūs nuspręsti, bet šitas printeris tikrai gali atspausdinti jums tik tais laikinam dokumentui, bet neilgam. Ilgam tai jau reikėtų naudoti specialų, kaip sakoma, su dažais, su viskom, bet tik ne šitas. Ir rekomenduojama karts nuo karto išsivalyti štai šios kontaktus, su kuriais ir išdegina, kad jie ir neapsineštų, nes gali jie ir blogai atspausdinti. Turi, matau, sensorius. Tai va. Tai šiandieną su apžvalga tiek ir susitiksime kitame video. Nepamirštam spausti subscribe mygtuką ir susitiksime kitame video. Ačiū, kad buvot kartu. Ir